Šiandien naujienose. 2014 metų FIFA World Cup nebus skirtas naujos kartos konsolėms. Naughty Dog užsimena apie antrąją Last of Us dalį. Apie pusę PlayStation 4 vartotojų moka kasmėnesinį mokestį už paslaugas. Activision teigia pasamdžiusi dar vieną studiją prie Call of Duty franšizės. Respawn teigia suradusi būdą, kaip kovoti su sukčiaujančiais žaidėjais. Electronic Arts paskelbė, jog naujasis jų produktas 2014 metų FIFA World Cup bus išleistas tik PlayStation 3 bei Xbox 360 konsolėms. Deja, bet naujos kartos konsolių savininkai šio žaidimo nesulauks. Kompanija tikina, jog jų tikslas yra, kad kuo daugiau žmonių galėtų išmėginti jų kūrinį, o naujųjų konsolių savininkų auditorija kol kas yra pakankamai maža, tad žmogiškųjų išteklių švaistimas ir žaidimo versijos perdarinimas gali būti nepelningas. Žaidime išvysime 20 naujų stadionų, dar įvairesnių komentatorių kalbų, patobulinta grafika ir naujos animacijos. Na, tai produktas, kurį reikėtų išmėginti ne tik futbolo fanams. Naughty Dog kompanija užsimina, jog gali būti, kad sulauksime antrosios The Last of Us dalies. Kol kas tai yra tik planų lygmenyje, nėra oficialaus patvirtinimo, juolab pati kompanija nėra pilnai apsisprendusi, ar sugebėtų sukurti tokio pat lygio produktą, kaip buvo pirmoji serijos dalis. Pirmąjį dalį sukurti kompanijai prireikė beveik 4 metų. Siužetas buvo dažnai tobulinamas ir pildomas, ko pasekoje sulaukime išties gero žaidimo, kuris pelnė begalę apdovanojimų. Kompanija teigia, jeigu ir pasiryš kurti antrąją dalį, tai ji vis tiek bus skirta tik PlayStation konsolei. Kas skatina tokį sprendimą, nėra aišku. Sony kompanija atskleidė vartotojų aktyvumo rezultatus. Remiantis jų duomenimis, beveik pusė PlayStation 4 savininkų moka kasmėnesinį mokestį, jo galėtų naudotis PlayStation Plus paslaugomis. Mokestis žaidėjams suteikia privilegiją žaisti internete su kitais žaidėjais, kitaip tariant, galima išnaudoti žaidimų multiplayer režimą. Taip pat susimokėję asmenys gauna 2 nemokamus žaidimus kiekvieną mėnesį. Neaišku, ar Sony patenkinta pasiektais rezultatais ir jų spėjimai pasitvirtino. Kol kas oficialiais duomenimis yra parduota kiek daugiau nei 4 milijonai PlayStation 4 sistemų. 2 milijonai žmonių naudojasi PlayStation Plus paslaugomis, o bendrai yra sukurta daugiau nei 150 milijonų vartotojų, įskaitant PlayStation Vita, PlayStation 3 bei PlayStation 4 vartotojus. Activision paskelbė, jog nuo šiol prie Call of Duty franšizės darbuosis net 3 studijos. Pastaraisiais metais serija kūrė Treyarch bei Infinity Ward, tačiau kompanija pasamdė dar vieną, šiek tiek mažiau girdėtą studiją – Sledgehammer Games. Kol kas nėra aišku, kokiomis paskatomis kompanija žengė šį žingsnį. Galvoje peršasi tik tokia mintis, jog neužilgo žaidimų rinką pradės plūsti nauji Call of Duty serijos žaidimai ar jų papildymai. Kompanija teigia, jog su savo paskutiniu produktu Ghosts jie žymiai priartėjo prie Battlefield 4 franšizės ir dabar yra lygiaverčiai varžovai. Įdomu, kaip viskas klostysis per ateinančius keletą metų. Dažnai žaisdami žaidimus susidurime su sukčiaujančiais žaidėjais, kurie naudoja neleistinas programas įvairius kodus, kitaip vadinamus čytais. Kompanija Respawn rado būdą, kaip apsaugoti savo naująjį produktą Titanfall nuo negarbingų žaidėjų. Neseniai jie paskelbė informaciją, jog žaidimo beta testavimo metu sistema jau pilnai funkcionuos, tačiau kokiu būdu ji bus paremta, nepaaiškinta. Žaidimo beta testavimai prasidės vasario 14 dieną ir suteiks galimybę mėgautis žaidimu iki vasario 19 dienos. Neaišku, kurių sistemų savininkai galės mėgautis žaidimu per beta testavimą. Daugiau naujienų rasite apsilankę mūsų internetiniam puslapyje www.gamedeal.lt.